Lietuvos futbolo federacijos A lygos čempionato 15 turo rungtynėse Dzūkijos sostinės futbolininkai savo žiūrovų akivaizdoje 1-0 įveikė turnyrinės lentelės gale esančią Kauno vienuolikę ir sugrįžo į pergalių kelią. Po tam tikro laiko vėl į pergalių kelią ir vėl prieš Kauną, tai labai džiugina. Komanda, manau, kad šiandien atidavė viską. Viską nuo pirmos iki paskutinės minutės sunku atsitiesti po eilės rungtynių tokių. Gal ir žaidimas buvo neblogas, bet rezultatas nekoks. Šiandien pergalė, labai džiaugiuosi. Nesiplėsiu gal į rungtynių eigą. Visi matėm, visi žinom. Antrą kėlinį, pabrėšiu antrą kėlinį, kur išėjo vyrai tikrai padarė išvadas po pirmo. Truputėlį išvaliau. Kibau į kovą ir turėjom daug momentų ir vieną iš jų išnaudojom. Kauno ekipos vyriausias treneris neslėpė apmaudo dėl pralaimėtų rungtynių, tačiau matė žaidėjų ryštą ir norą laimėti šį mačą. Aš nieko negaliu kai kuriem žaidėjim pasakyti. Nu, jie atidėjo viską. Atidėjo viską aikštėj. Mūsų lygis toks, koks yra dabar. Bet kad vaikinai stengiasi, tai tikrai stengiasi. Ir aš nepasakyčiau, kad mes pralašėm rungtynės, kad beviltiškai pralašėm. Man atrodo, kad rungtynės buvo tokio lygio, kad ir viena ir kita komanda galėjo mušti. Vienintelio įvarčio autorius Arsenijus Buinickis džiaugiasi, kad būtent jam pavyko nulemti rungtynių baigtį. Važybos buvo tokios iš tų serijų, kas įmuštas laimės. Vienintelis įvartis galėtų lemti, vat, baigti. Tai džiaugiuosi, kad įmušė mūsų komandą, džiaugiuosi, kad būtent aš įmušiu. Kažkiek prisidėjau prie pergalės, o taip, kai visada vyrai kovoja, visą komandą iš kiekvieną jau. Kitose rungtynėse Šiauliai turnyre lentelė užimantis ketvirtą vietą 2-0 įveikė Klaipėdos Atlantą. Šeštoje vietoje esantis Gargždų Bangos futbolininkai 3-0 nugalėjo Tauragės Taurą, kuris užima 9 vietą. Pakruojo Kruoja turėjo pripažinti VMFD Žalgirio pranašumą ir nusileido sostinės komandai 0-1. Marijampolės Sūduva 2-1 nugalėjo Klaipėdos vienuolikę, o Panevėžio Ekranas nepasigailėjo Mažeikių ekipos, įveikęs ją triuškinamu rezultatu 5-0.